Daugiau nei 400 tūkstančių žiūrovų prie televizorių ekranų pastarąjį kartą sutraukė Vilniaus ryto ir Panevėžio 7bet Lietkabelio rungtynės. Prieš tris dienas vargais negalais, tačiau parklupdė Ulmo Radio Farm ekipa. O čia pirmieji panevėžiečių taškai, Džiamelas Kolas. Stefanas Peno, 10 sekundžių, labai užtikrintai jį stabdo Evaldas Kairys. Fridriksonas iš pokrepšio antrą kartą iš eilės nebepraleido. Čiamelas Morisas. Ir vėl. Kas jokių spragų neatveria panevėžiečių gynyboje. Vilniečiai iš jo epizodo. Benedekas Vanas. Kiulėmėja. Kaip lengvai pasiverkė. Vavo Kiulėmėja. Šių metų BCFLKL sezone. Dabar ta statistika jau klinginas tiek Williamsas, bet Fosteriui nepavyksta. Pasinaudoti atsipėti. Vis Benas Griciūnas. Atvėso, sėdėdamas ant atsarginį žadėjų suolo. Čia kokia norma to klaida. Tiesi, šakyčiai rankas. Paulius Murauskas. Apsuka galvą. Skirtumas tik 4 taškai. Naudingumo balų skirtumas net 15. Markusas Fosteris. Galbūt irgi perdavimas turėjo būti nuo grindų, nuo žemės. Ir čia geras Želko Šakyčiaus perdavimas Džiamelui Morisui. Leckas. Prieš Golomaną. Apibėga lengvai Čičį Golomaną Lukas Uleckas ir pelno dar 2 taškus į Fridriksonui. Islandas surado Margerį Normantą ir pagaliau du savo. Nugarinė užtvara derinys, spaniškas pikinrolas, idealiai viskas dabar. Žovų. Kulome. Lipkevičius iš pagavimo. Pirmasis Panevėžio Lietkabelį. Echodas Williamsas. Uleckas ir Fosteris, Lukas Uleckas. Pagaliau. Apie tai. Kabelis Maldūnas. Į Maldūno Varadį. Gražiai surastas Rupštavičius. Ir 3 taškai. Nepavyko derinys Morisui. Skirtas buvo Murauskas. Paulius Murauskas. Jame belikus 3 ketvirčiam laiko. Komanda yra pelnius tik 48 taškus. Ir turi minus 2. Ir prastos ryto pražangos. Čia Fridriksonas prasmunka. Gali prasitęsti šios atakos metu. Fridriksonas palei galinę liniją. Atkarpa Vilniaus rytas. Laimi rezultatu 18-5. Želko Šakyčius. Yra netaiklus. Stefanas Peno atkovoja kamuolį ir dar švysteli jį. Krepšio link 79-70. Vice čempionai atsiteisė su...